Ministras pirmininkas Andrius Kubilius paskelbė, kad kova su kontrabanda ir šešėlinė ekonomika duoda rezultatų. Per pirmąjį šių metų ketvirtį pastebimas mokestinių pajamų didėjimas. Surinkta 86 milijonais litų daugiau pridėtinės vertės mokesčio. Išaugo akcizo surinkimas bei legali prekyba cigaretėmis. Oponuodami į Artūro Zuoko sudarytą koaliciją 4+, Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų partija Vilniaus miesto savivaldybėje rengiasi sudaryti koaliciją su darbiečiais, tvarkiečiais ir Lietuvos Lenkų rinkimų bloku. Taip pasielgta norint išsaugoti sostinės mero ir savivaldybės tarybos administracijos direktoriaus postus. Vyriausybės duomenimis per praėjusius metus 1845 pareigybėmis sumažėjo gaunančių darbo užmokestį iš biudžeto, priėmus sprendimus dėl šių vyriausybės įstaigų veiklos ir administracijų struktūros optimizavimo. Tai leido atsisakyti 23 pareigybių ir sumažinti biudžetinių įstaigų, turinčių juridinio asmens statusą skaičių. Į Lietuvą su 3 dienų vizitu atvyko Afganistano Islamo Respublikos Goro provincijos gubernatorius Abdullah Haivado. Vizito tikslas aptarti Goro provincijos plėtros perspektyvas, Lietuvos ir šios provincijos bendradarbiavimą ir mūsų šalies paramą jai. Šiandien prasidėjo kasmetė tarptautinė statybos ir remonto paroda Resta 2011, kurioje pristatomos naujausios intelektinio būsto, statybinių medžiagų, namų įrangos tendencijos. Resta 2011 lankytojų laukia balandžio 13-16 dienomis Litexpo parodų rūmuose.